Gerai, dabar gavom tokią užduotį. Reikia sukurti filmą. Kokį tu filmą nori nufilmuoti? Filmą apie mano šeimą. Apie mūsų šeimą? Taip, apie mūsų šeimą. Nu, tai ką, tai dokumentinis filmas, nu dokumentinis. Nu, ar dokumentinis? Kažkas tokio, taip. Laisvai gyvena kaip žmogus. Su vienu ir daina mes gyvenam lyg sapne. Su vienu ir daina gyvenam lyg sapne. A, a, a.